tie žodžiai, kurie čia dviem kalbom, turbūt pirmą kartą Rasų kapinėse, tai atvirai iškelti, viešai parodyti, nors mums visiems žinomi. Tai gerbiami Lietuvos piliečiai, turbūt pirmą kartą mes apie Juozapą Pilsudskį pradėsime kalbėti tai, ką norime kalbėti, ką galvojame, ko laukiame, nemitologizuodami, nekeldami didvyriškų bangų ar žemindami vieni kitų, o iš tikrųjų grįždami prie istorijos, kuri turbūt jau 2004 metais galėjo būti čia ir kažkaip kitaip minima, traktuojama. Tai ačiū žemaičių draugijai, ačiū skautams, kurie tai suorganizavo. Ir turbūt pradėkime kalbą, kągi mes vis dėlto galvojame apie šitą žemaičių bajorą, kuris savo širdį padovanojo Vilniui. Profesoriu, ar savo minčių ir įžvalgų mūsų ratelyje, kurių čia ne tik žemaičiai susirinko? Gerai, žinoma, tai tų minčių kaupiasi ir yra jų visą laiką. Ir norisi, kad Pilsudskis ir tai, ką jis mums ilgai galbūt simbolizuavo, kaip didžiąją skriaudą Lietuvai, netenkant Vilniaus, kaip žmogus, kuris pasielgė neteisingai, samokslavo, organizavo hibridinį karą ir hibridinę valstybėlę, ką mes dabar matome ir kitose Europos vietose. Tai visa klostydavosi į tokį vieną reikšmę arba vieną pusį paveikti. Tuo tarpu čia dabar kalbama apie žemaičių iniciatyvą ir apie Pilsudskius kaip apie žemaičių bajorus. Aš esu aptikęs tos pėdsakus ir tyrinėdamas senosios Lietuvos muzikinę kultūrą. Žemaitijoje Pilsudskio dvare buvo orkestras, kažkurio Pilsudskio. Ir kadangi ta pavardė taip pat labai lengvai atsekama, jeigu mes norėtume sulietuvinti, tai būtų Pilsodiškis, nuo Pilsodos, bajora iš Pilsodos, aiškiai, aišku, lenkiška forma yra Pilsodskiai arba Pilsudskiai. Tai čia tiesiog mūsų istorijos įdomybės ir realijos, nes labai daug Lietuvos ir Lenkijos bajoriškų giminių, bet tarpusavyje susitikusių